Labas draugai ir einam toliau. Taigi, 14 veikla, dar visgi Londonas. Ir kaip žadėjau, papasakosiu. Taigi, jau atvažiavau gyventi Londoną. Pradžiai, kiek aš prisimenu, Limehouse'as. Čia toks rajonas, regionas. Po to, man atrodo, į Upton Park'as galbūt. Bet kodėl aš prisimenu šitas dalykus? Nes ieškojau darbo. Kaip tai iškojau darbo? Aš pradirbau, žiūrėkit mano prieš tai video, pirmą veiklą Londone, Anglijoje, pradirbau su tokio pinigų ir nepradėjau ten pirkti geresnio automobilio arba grįžti namo, nes yra pinigų ir pratūsinti visą vasarą, kas dažnai darydavo ir mano draugai, ir jaunimas. O galvoju, reikia judėti toliau. Ir aš važiavau Londone, kadangi turėjau šiek tiek pinigų, ten 1200 svarų, tai reiškia valgyti yra, už būto nuomą galiu susimokėti. Ir galiu iško darbo. Darbo iško du visai įvairiai. Vaikščiojau po Londoną, žaidavau barus, nemokėdamas kalbos, ten, I need a job. Ir dabar nelabai moka iš tikrųjų. Tai prie stoties būna skelbimai, kad darbas. Žinokit, iš tikrųjų, gavau labai įdomų darbą, bet žinokit, vat neprisimenu kaip. Neprisimenu kaip. Gal kažkur pamačiau skelbimą, nežinau, kad eidavau, skelbimus skaitydavau, paskambindavau, arba būdų adresas, kad ateikti, yra daug Hammersmith stotį. Tai vat, aš gyvenau, Londonas yra didžiulis, ten šešios zonos yra ir didžiulis, ir jo diametras, ne, 100 km plus. Ir aš gyvenau Upton Park'e, o dirbau Hammersmith stotelį. Ir važiavau 2 valandas su metro vieną pusę. 2 valandas. Ir 2 valandas atgal. Aš iš paros 4 valandas tik kelias. Aš tada supratau, kai sako, kad pradžiai surandi darbą, paskui ieškai gyvenimo vietą. Nes darbą ne taip lengva surasti. A, prie namų darbas. Bet 4 valandos, įsivaizduoju. Čia skundžiamės, ne, Lietuvoje kamščiais. Na, tai čia 2 valandos. Radau, man atrodo, aš kažkaip radau jį ant papiriuko, man gal net adresas buvo, kad kviečiama tokia kaip apklausa. Aš atvažiuoju Hammersmith, surandu tą adresą, kam dangoraižis stiklinis. Lietuvoje nebuvo dar nei vieno dangoraižio, gal Vilniaus vartai statėsi, gal. Gal kosmosas kažkoks, tiesiog aš nebuvęs net tokiuose dangoraižiuose niekada, ten įeinu, mane nusiunčia kažkokį tai aukštą, ir ten dangoraižiai aukštas ir reiškia, ten sėdi žmonės ir ieško telemarketingistų, ne, tai yra telemarketingas, tai yra pardavimai telefonu. Ir papasakos dabar tokį verslą, tokią idėją, galvoju, wow, geras. Aš tada pamačiau, nu sunku mums perduoti tą emociją, ne, aš pamačiau tada tą, vat, kaip dabar, jūs dabar matote tai patik metų, kaip Wall Street vilkas, kaip jis pardavinėjo tas akcijas, kai jis ten reikia ant stalo, lypa, šokinėja, tai aš tai mačiau 20 metų atgal. Suzut, aš kiek prieš akį ėjau viso to, kad dabar jūs galbūt mokinatės ir taip toliau, tai jau pasenus, tai neįdomu niekam, nes tai senai buvo. Kas iki mūsų čia daina, tai jau senai visi jau pragyveno ir tie mokymai, jie beprasmė visiškai dabar, jie beprasmė, jie pasenė. Tai yra, va čia yra dalykas, kodėl pas mane verta mokintis, nes aš prieš akį visko. Ir taip pat su online mokymais, kur mane jokiasi, kad kas čia mokinsis, tai dabar vien taip mokina, ne visi. Ir daugybė dalykų. Ir dabar ką aš darau? Mano taip pat alianso partneriai, aš prieš akį visko. Nu, paskui, aišku, kopijos bandys kažkada daryti, bet tik to. Tai būnė. Ir aš pataikau tokį dangorą, pas kažkokį tai psichinį žmogų, kuris yra iš vis nerealus. Savo požiūrių, savo poelgį, savo emocijom, savo laisvų proto, jokių suvaržymų, jokių ten įvaizdžio. Jis irgi šokdavo ant stalo, jeigu pardavimai. Jis turėjo komandą, kas dirbo telefonu. Jo verslas labai įdomus. Jisai leido, aš dabar tikslių skaičių nepasakysiu, aš paskui suprantu, bet mano tai buvo pirma patirtis su tokiu verslu. Kaip norėčiau, nu čia kas netingit, paguglinkit, kada atsidarė sienos į Didžiąją Britaniją lietuviams. Parašykite apačioje komentaruose. Tiesiog prašymą, padėkit man. Nu, nelabai turiu laiko ir man nelabai svarbu, bet man įdomu net prisiminti. Kada jau vat, galima buvo lietuviam įvažiuoti, tiesiog nu, galėjo įleisti tave, praleisti arba ne. Tai vat kelintais metais tai buvo, vat tada aš buvau. Kai čia, nu tikrai senai. Nu kiek aš, 8 metai 7 Vilnių, ne, prieš tai dar kokie, nu beveik 20 turbūt. Maždaug. Tai įdomu. Tai ir jis sako, ok, sėsk, parodė, kaip tu pardavinėjai, parduok man ką nors standartišką, nu aš ten, jo. Bet patikau jam, gal energiją savo, gal tu noriu mokinti, sako, gerai, ok, bet aš moku tik nuo pardavimų.
Sako, tu kaip nuo pardavimo, tai jo, sako, o tai sako, kur tu gyveni? Na, žmogiškumas kaip visada yra. Įdomu, žmonės, ne visada. Bet aš buvau atviras, aš pasakoju. Kiti būna užsidarę, su savo problemom sėdė, o aš šiandien situaciją turėjau, buvau susitikime tokiam. Žmogus man nesakė, 2 metus to, ką būtų pasakęs man prieš 2 metus, aš būčiau padėjęs įspręsti ir neprarast pinigų. A dabar tik pasakė. Po 2 metų, sako, tai kodėl tu nesakėjai? Kvailas, sako. O aš būčiau ten virš 10 tūkstančių eurų būtume ten sutaupę ir nebūtų pradėjęs. Nu, ką nors būčiau sugalvojęs, ten negalima taip daryti tokių klaidų. Tai aš sakau, aš negaliu, nes man važiuoja toli, aš turiu mokėti už būtą ir turiu valgyti. Sako, gerai, ateini čia, duodu 20 svarų, čekiai. Tu ateini čia, man atrodo 20 svarų, gal 40 svarų, nu žinau, kad tai buvo, o, geras. Tik ateik ir skambink. Wow. Nu, vau, wow. Suvat kaip, ne aš pasakiau. Jeigu aš būčiau nutelėjęs, tai nebūtų pasiūlymo tokio. Ir suvizduokite, aš va taip nejučiasiu savo energiją, tai jau taip, aš čia darysiu viską, fainai, moku, ten rusų kalbos reikėjo, nes Krasnojarsko kraštą skambinėjom, papasakosiu, kas tai per verslas, įdomi tokiai, gal kažkam norės padaryti, tai jau senai, aišku, jau daro nemažai tokių dalykų, čia, sakykime, reklamų žurnaluose, bet... Ir aš suvizduokite, gaunu 40 svarų, už tai, kad aš atvažiuoju. Suvizduojat, man reikia atvažiuoti ir skambinėti. Nu, aišku, sako, jeigu mėnesį nepadarysi pardavimų, mes, nu, susveikinsim, bet jis rizikavo. Aš niekom nerizikavau. Suprantat, kaip jūs nesuprantat, kurį ieško darbo, kad darbdavys rizikuoja jūs priimdami, nes jūs galite nepadaryti nieko, o jis jau vis tiek padarys, sumokės jums atlyginimą ir krūvą mokesčių. Ir dėl to aš sakau, tie, kas įdarbinamus, tie verslininkai, jie tiesiog turi būti, jie ant piedestalo, jiems paminklai turi būti statomi. Pagalvojant idėją, aš vis, ne dėl to, kad aš įdarbinu, o dėl to, kad iš tikrųjų tai yra vau. Nu, eikit, sukurkit, verslai įdarbinkit 100 žmonių. Išprotėsit. Tai va, todėl aš gavau darbą dangoraižį, turėjau savo stalą su telefonu, turėjau geltoną Yellow Page, tai yra Krasnojarsko srities telefonus įmonių visų, kurių dirba nuo 1000 žmonių, gamyklų. Ir turiu skambinti daryti pradavimus. Aš dabar irgi neprisimenu, sakau draugai, senai buvo, man nuotas pas mane koks gyvenimas, kiek tų veiklų, aš jums pasakoju dar ne viską, ką dariau, aš pasakoju tai, kas gali būti verta, jums įdomu, adekvatu ir ta, ką prisimenu geriau. Aš daug dariau visokių dalykų, daug. Ir 50 papasakosiu jums. Tai čia... Ir todėl mano ten skaičiai neprisiminsiu aš. Aš nežinau, koks procentas, gal 2, gal 5, gal 10, aš neprisimenu, bet žinau, kad geri procentai ir iš esmės gerą pardavimą padarius, tu gauni mėnesinį atlyginimą. Na, aišku, tai buvo mano vėl, wow, naujo, ką ta prasme, tai dabar skambinu ir nuo manęs, kaip dabar suprasti. Tai biznis aš suprantu, nupirkau, pardaviau, aš tą dariau. Įdarbinti žmonės, nu, okei, okay, uždirbi, įdarbinį dar, moku. Ta dariau, ne? Ten dar kitus dalykus. Sakau, okei, o dabar čia dabar kaip suprasti? Aš dabar skambinsiu, parduosiu, tada gausiu, o jeigu neparduosiu per mėnesį nieko, ne? Tai toks experience'as naujas. Pats versas toks. Reiškias, aš nežinau, kiek jisai veiksmingas. Modelis man patiko, tai yra realu, bet ten kiek jisai davesdavo iki realaus rezultato, nežinau. Reiškias, buvo padarytas, pagamintas toks katalogas, žurnalas, sakykime. Visų statybinių, nu ne visų, bet labai daugelis nestatybinio gamybinių įmonių, Krasnojarsko srityje susiję su metalu, su medienu, su visom tom, kas ten yra pigų. O Didžiojo Britanijoje brangu. Bet europiečiai labai bijo rusų. Rusų mentaliteto, banditizmo, visokių ten aferų ir taip toliau. Bijo. Ir jie nu, nenori važiuoti į Rusiją, ieškoti kontaktų. Jiems baisu, tai akmens amžius, jiems atrodo, meškos laksto, žaminus 50, ten, nu ir tokie atrodo jiems. Ir jie nenori, tai jie visada ieško tarpininkų. Arba kažkaip save, nu, žinot, kažkaip sužinoti, gauti kontaktų, bet nerizikuoti, nei sveikatą, nei gyvybę, nu, kaip jiem atrodo, ne, kad ten... Nu, dalis tiesos, bet tas pats visur vyksta, o ką, visur miršta, žūsta žmonės, visur, kiekvienas šalies, nėra šalies, kur to nevyksta. Ir jisai surado tokį verslo modelį, kad, reiškia, jisai sako, kad mes skambinu į Krasnojarsko sritį, kiti skambino kitus regionus, mano darbas buvo nuo 12 nakties iki 6 ryto, tai yra naktinis, nes ten valandų skirtumas, ne, laiko jos ta kita. Ir aš atvažiuodavau vakare, tai aišku gerai ne per tos kamščius, tai aš taip, ką tik reikėdavau nemiegoti, kavos ten visokios geri vandens, skambinėjai ir te važiuoju namo, turi visą dieną, nu, tai pamiegu iki 12 ir galiu kažką veikti. Kaip iš esmės ir neblogai. Nu, man visai toks darbo grafikas kaip ir patiko.
Kas toliau? Toliau, ten toks dalykas, aišku, buvo toks įvykęs, buvo įdomus, jis turi įpinti į mano veiklas, meilę, įpinti į įvykį, kodėl aš išėjau iš šio darbo, nes per tą laiką aš buvau nuvažiavęs grįžęs į Lietuvą ir supažinęs su merginą, nu, įsimylėjau, aš nežinau, dabar aš kažkaip amžius, ką aš dabar kalbu, bet iš esmės, nu, įsimylėjau, mes labai ilgai draugavom, buvom kartu, gyvenom kartu, po to. Ir aišku, aš jau kaip išvažiavau ir įsimylėjau, ir grįžau, ir dirbau, aš jau nebenorėjau dirbti, aš norėjau grįžti į Lietuvą, pas ją. Ir va čia buvo tas tarpas, kur irgi, nes kažkas paklausė, wow, koks geras darbas, tai ko tu nelikai ten dirbti. Nu, tai buvo viena iš priežasčių, ir nežinau, tai teisinga ar ne, nes jeigu aš taip dirbčiau toliau, galbūt aš būčiau pasiekęs daug, gal kaip tik mano gyvenimas būtų žlugęs. Kas žino? Niekas nežino. Bet aš tik užbėgu už akių, kodėl tu vieni netiesi ten darbą. Aš jau buvau įsimylėjęs, aš jau gyvenau tenai. Žinot, vis tiek vienas vyras ten neturėjo draugės Londone, nesuradau, liūdna, nu, vis tiek norisi tos sąlyginio bendravimo, poros antros, ne, norisi tos meilės, emocijas, visko, artumo, nuotykių patyriau, ne, pinigų užsidirbau, taigi ir aš dirbau. Tai vat tas žurnalas, jisai ką, mes skambinam į Krasnojarsko sritį ir sakom, gamybos ten vadovom, direktoriam, norit reklamuotis angliškam žurnale. Sako, o tau, kam? Nu, sako, tu nori parduoti savo produkciją. Čia pas mus kainuoja, wow, 10 kart brangiau. Anglai, jie bijo rusų, o mes esam kaip tarpininkai. Ir šitas katalogas, kur tavo įmonė bus ir tavo visa produkcija, ten su kainom, su kontaktom, jinai pataikys ant didžiausių, iš tikrųjų, tai nemelas, ant didžiausių statybinių angliškų kompanijų. Stalo, ofise. Tai yra, išsiunčiami jie nemokamai ir gauna tos kompanijos, nu, gali irgi ištraukti visus ir visus atsiranta duomenys įmonių, kurios stato ir kur gali reikėti tokių medžiagų, ar metalo, ar medienos, nu, įvairių dalykų, kur gali reikėti, jis pataikė ir jis įgauna nemokamai tą žurnalą, ar to, o, geras, ir gali paskambinti ir nupirkti pas jūs, tai yra mes reklamuojame jūs, nu, iš tikrųjų, nu, yra gražus ant mūsų biznis, nori reklamokis ir reklamokis. Ir aš neprisimenu, koks buvo tas tiražas, ten ar 5000, 50000, aš nežinau. Kažkas, ir aišku, tai nemokama, nu, aišku, tai brangu, įsiūst, taip toliau, aišku, biznis, nu, dabar palaukite. Aš paskui paskaičiavau, kiek skaičiuoti buvom pinigus, aš gerai skaičiuoju. Man tada aš jūs nulaužė stogą. Man nulaužė stogą tada stipriai, aš tiesiog nesugebėjau suvokti, kaip tiesiog masto. Net dabar tai yra wow, net dabar. O tada tai nusivizduokite, ne, svaro 6 litai, tai reiškia, darbas paskambinti ir parduoti reklamą Krasnojarsko srityje gamybinėm įmonėm, gamyklom, reklamuotis tam žurnale, kuris pataikys į ofisus didelių statybinių kompanijų, kurios yra potencialius užsakovai ir pirkėjai tų medžiagų, ar ten įrangos, ar bet ko, ką gamina tos įmonės. Vienas puslapis 7,5 tūkstančio svaro reklamą, reiškia 2, ten, atrodo, 10, nu, su nuolada. Vat. Ir tu skambini, įsivaizduokite, koks iššūkis, tu skambini ir sako, kas tu? Sako, aš Londono Evgenijus. Kokio Londono? Kas tas Evgenijus? Įsivaizduoji. Tai čia ne problema dar prasibelst, bet reikėjo prasimušti per sekretorius, per visus. Tai aišku, Londonas padėdavo, kad aš skambinu iš Londono, čia su puikiu pasiūlymu, prašau su jumsiu direktoriumu, aš jūs sako, pas mus dirba ten 20 tūkstančių žmonių, tas gamyklas. 40 tūkstančių žmonių dirba, ir tu skambini pas direktorių, nusivizduojate, kiek jiem ten skambinu ir kiek tu vadybininkų sėdė. Nu, čia kai vat būna, sako, sunku prasimušti ten, kai maksimus vadovybės, ne, ten dabar market ar kitur, taip, nes, nu, 30 tūkstančių žmonių dirba, tai kiek visi visko nori. Ir va čia, nu, čia buvo geras experience'as. Aš pradirbau keletą savaičių, pasakiau dėl kokios priežasties, ne, nes aš jau prieš tai buvau grįžęs ten keletą dienų ar savaitę į Lietuvą, nu kaip išėjau, prieš tą Londoną grįžau, iš Londono skridau, pabuvau, susipažinau, grįžau, jau negalėjau pamiršti paskui tos moters ir čia, nu čia, sakau, buvau senai prieš 15 kažkur metų ir jau norėjau aišku grįžti į Lietuvą. Ir buvo įdomu labai stebėti, kai merginos, moteris sugebėjo padaryti pardavimus už tokią sumą, kaip 10 tūkstančių svarų telefonu. Čia kas skundžiasi, kad neįmanoma, kokias technologijos naudoja, kaip įtikinėja, kaip kada padaro pardavimą, ten nusinčia sąskaitą, gauna pavydimą, šoka ten, šampaną laistą, stalo reikia, ten tas savininkas, išprotėjęs kažkoks, numatas asmenybė, kosmą, aš nežinau, turbūt jis dabar milijardierius gal, nu arba žlugęs, žinau, kaip būna, arba negyvas, arba milijardierius.
kosmosas. Aš tada paskaičiau, kad maždaug į mėnesį, ne į mėnesį, čia jo, tas katalogas kas mėnesį buvo išleidžiamas. Tai kas mėnesį pardavinėja, mėnesį išleidžiama. Ir va taip, pastoviai suktis, nes įmonių daug ten tiek adresų nusivaizduoja. Tada buvo, nu gal tada Rusija, gal atsiskyrė visi turbūt jau buvo, bet nu vis tiek, skambino, taigi nežiūrėjo, tai 300 milijonų. Tarybų sąjunga buvusi 300 milijonų. Nu tai tada Lietuvaina visi, bet iš esmės 300 milijonų. Tai įsivaizduokite, kiek ten gamyklų, kiek ten žmonių. 300 tūkstančių svarų buvo jau uždarbis. Jeigu jis parduoda tą reklamą, nežinau, kad jis mokesčius mokėjo, nemokėjo, bet 300 tūkstančių svarų. Tai įsivaizduojate, dabar tai yra didžiuliai pinigai. Tada 6 litai, tai buvo milijonas, kiek čia galvas, milijonas, ne, kažkai, jo, 1,800,000 litų į mėnesį. Nu, tiesiog ir man, jaunam vaikinui, tiesiog aš galvoju, tai nerealu. Tiesiog, ir aš matau, kad tai yra realu. Kad parduoda žmonės, jau tiek pardavė puslapį, tiek vartėjim, reikia greitą parduoti, na, aišku, reklamą dar užsakai. Ir va tas katalogas ir jis išeina į tas ofisus. Toks verslo modelis. Kritikuot gali viską, gražėtis viskom gali, pavydėti irgi, bet iš esmės jis veikia. Aišku, išlaidos tas buvo, ofisai, visokie, bet žmonės dirba be nieko. Aš tik tai va toks vienas buvo vienintelis, kur čia kitą gaudavau, tiesiog ateidavau, sako, ateik, aš tau duosiu, buvo labai įdomu. Ir 40 svarų, kai aš kitur dirbau. Visą dieną 8 valandų, čia irgi reikia dirbti, aišku, bet aš ten dirbau, o čia nu, aš galiu neparduoti nieko. Tai aš padariau vieną sandorį, jo, aš sugebėjau, tai sakė, wow, tu ten vos negreičiausias, nes, nu, taip statistiškai ne, kad wow, už 7,5, jo, padariau, man pasakė taip, sakė, siūsk į sąskaitą toliau, bet, nu, gavosi taip, kad aš išskridau ir tas mano experience'as baigėsi. Bet įsivaizduojat, ne, koks yra verslo modelis, ne, kad jis realus, jis dabar realus ir tai vyksta. Nes anksčiau Tarybų sąjungos tai nebuvo galima ten sakyti, nu reklamą įdėti ir viskas, bet čia gali būti toks pasiūs žurnalas, jūs galite kurti vien reklamą, kur reklamuojasi žmonės ir jūs dirbat ne tai, kad jį parduodat, o būtent iš to, kad ten reklamuojasi. Čia aišku, dabar ten tai viskas aišku, tu gali užsakyti, ką nori, televizijoje reklamą, ten sekundę gali klipą, gali ten Facebook'e, Google'e, ten, nu bet kur gali žurnaluose, laikraščiuose, įvairiai. Bet tada tai buvo man toksai know-how, žinot, know-how, kuris, aišku, suprantam Amerikoje tai senai, taip pačioj Anglijoje irgi taip pat senai, bet buvo įdomus experience'as. Tada buvo mano pirma patirtis padavinėti telefonu. Mano pirma patirtis, ne, nu, tai aišku, aš skambinėjau su partneriais, bendravau, taip pačioj Kaliningrado srityje, kai dirbau, tai viskas ok, bet čia grinai, kur aš nepažįstu, nežinau, ar aš skambinu iš vis pasiūlyti dar už tokią kainą, kaip paskambinu, kai gamyklą ten ir padeda telefonas, kokie kainuoja reklamą pasiūlyti, 10 tūkstančių svarų. Ką, kiek čia rublis ten, sakai, kosmos. Sakai, ten tarkim, ten, nežinau, ten 3 milijonai rublių, ar ten 300 tūkstančių, aš dabar neprisimenu kursą, gal 30 gal buvo kokių rublių, tarkim, doleris, ne. Tai buvo kosmosas ir galima parduoti, reiškia, ribų nėra. Ribų nėra ir tuo pačiu, nu, kas gali pasakyti, kad tai gali, kad dėka tokio žurnalo, kai tu ten sumokė, ypač jeigu tavo milijoninė apyvarta ir tavo investuoti 10-20 tūkstančių į tokią reklamą, išėjti tarptautinę, užsienio rinką, tau svarbu parodyti save, ir tai reklama veikia, ir jeigu pataikysam ten 500 ar 5 tūkstančių įmonių statybinių ir kažkas pamatys, norės užsakyti, paskambins, susisieksis, nes jam yra kaip ir garantas, tu reklamuojasi angliškai įmonei, ir jis užsakys, tu gali gauti milijoninį kontraktą. Todėl pamoka pirma, kurią aš supratau, nebijok investuoti reklamą. Nes reklamuosi, važiuosi, nes reklamuosi, nieko nebus. Žmonės dažnai gaili. Versle ar kur, ai, nereikia, tai toks tikslas, kad patys klientai suras, patys pirkėjai ateis. Ne, reikia reklamuoti. Vien reklama, aišku, negelbėti, yra daug labai dalykų, tokių kas tai yra, koks produktas, kaip jį reklamuoti. Daug visokų dalykų, bet pirmas tai yra, kad galima ir kad man skiria tokius pinigus reklamai, nes aš atėjau iš to pasaulio, kur nu kokią reklamą, pažiūrėjau, jeigu automobilis prekiauja, ne, tai tu žiūrėjai, tu kur stovi kokią reklamą. Po to iškai atsirado ten Lietuvos rytas, ten kaip būdavo prisimino automobilių skyrį, ne, statybinės, ne, kompanijos, mes statom namus, nu reklamuojasi, o galiu sakyti, nu nežinau, atstatau, pastačiau tam, parekomendau kaimynam, bet antras dalykas, kad iš tikrųjų reikia laisvų ir nebijoti. Tai yra, va, kaip žmogus atėjo, sako, ok, gerai, tu man patikai, aš tikiu, kad tu gali padaryti pradavimų, aš tau duosiu, surizikuosiu, duosiu tau už tai, kad tu atėjai, nors tu nieko nepadarėjai. Tai yra, tu neuždirbi man pinigų, aš jau tau sumoku. Tai yra tokia laisvė. Toliau, mastas. Mastas. Iš esmės nėra skirtumo pradavinėti 100 eurų už 10 tūkstančių. Nėra skirtumo, iš esmės tu darai tą patį darbą, todėl aš jau dabar taip kalbu, kad dideli pinigai uždirbimi lengviau negu mažiai.
Nes mažus reikia labai daug visko daryti, kad uždirbti, ne? O didelį, nu, tai tiesiog vienas veiksmas 10 tūkstančių arba vienas veiksmas 100 eurų ar svarų. Supratau šitą irgi taip pat. Nu, tokių daug smulkių suvokimų, ne? Laiko praradimas didžiulis. Aš galvoju, dieve mano, kaip kiti važinėjas, man prieš tai nebuvo netekę taip 2 valandas važiuoti į vieną pusę į darbą, 2 valandas grįžti ir 4 valandas savo gyvenimą išmest. Nu, tiesiog aš negalėjau tokį gyvenimą gyventi. Tai čia aš neturėjau antros pusės, jeigu vaikai, jeigu dar kas nors, tai kaip, kur sportas, laisvalaikis, tiesiog tai yra, bet pastebiu, kad daug žmonių taip gyvena ir aš jau paskui po to, kaip gavau, tai aš jau tai Vilnių atsikrausčiau, gyvenau Jeruzalėj, tai 45 minutės važiuoti, pavyzdžiui, miestą ar 45 atgal kas dieną, tai yra 50 dienų į metus, draugai, jūs prarandat 50 dienų į metus. Ir aš, aišku, kitaip pradėjau žiūrėti, dėka irgi va to tokio trigerio, ten to momento, kad aš buvau tenai, tai yra mane pastumėjo suprasti. Atrodė, kad nu ko skirtumas važiuoju, net būtų nesusimastai, nu važiuoju, ką daryti, aš čia gyvenu, bet tu gali pakeisti gyvenamą vietą, darbą ir taip toliau, ir tu turėsi laiko, 50 dienų, 2 mėnesius į metus, jeigu tu tokius laiko praradimus. Toliau, nu, manau, kad pakankamai papasakojau, nenoriu čia eiti ir užimti, arba būtinai iškalbėti 30 minučių, ar ten kažkiek nusistatęs, bet įdomiu, trumpa, bet tikrai įdomi, aš ją tikrai prisimenu, nes kai kurios veiklas, versus, aš tai man reikia prisiminti. Bet labai įdomu, jo, labai įdomu. Taip, patiko man. Man patiko tas experience'as. Buvo labai laužę protą važiuoti kažkur ofise, sėdėti, skambinti. Nu, at, tai jau sakau, kai mane klausiu ten paskambinti, baimę, nu, aš tas baimės jau seniausiai įveikiau ir vaikystį, ir paauglystį, ir vat, kaip jau ir buvau saugęs, tai aš tai praėjau. Sakau, tu nebėjai paskambinti, nu ne, nu va, taip, naktinis darbas toks pat, aš sargu niekada nedirbęs, čia naktinis darbas, tai yra, kad irgi gali, ne problema, gali susidėlioti ir kartais net pagalvoju, visai man taip ir nieko užtekdavo, aš ten grįždavau apie 6 ryto, ne, apie 7-8, pamėgau tokį 12-1, kaip ir tą tokį, ne, ir aš laisvės visą dieną, kaip ir toks, kaip ir užtenka, pamėgiai ten 6 valandas, 7, visai sunku organizmas, aišku, taip, reaguoja, kaip karštais, nenori mėgoti. Nu, tokia, bet galim irgi man buvo labai įdomus toksai kūniška transformacija, kad pasirodo, tu gali, taip nereikia vėl jokių pasiteisinimų, oi, ne, aš negaliu, na, nu, tu pabandyk, aš pabandžiau ir mačiau, kad okei, man bent tai nebuvo sunku, net disciplina, drausmė, sportas nuo 6 metų, tai mane tai vis tiek išugdė. Tai va, todėl tiek baigiam, dabar vėlgi, nu, kiek balų duoti, ką, verslo modelį tokiam, nu, aš manau, aišku, tai šiek tiek atgyveno, kaip pats verslo modelį, žurnalas kažkoks. Jo, yra tokie žurnalai, kur VIP'as, net, tarkim, lėktuvusi, kur dalina, kuris skaitot, net, ten reklamą. Nu, yra taip, nes ryšio nėra. Tai jo tokia specifika, jinai, aišku, veikianti. Tai žurnalai, ta reklama, arba kokie VIP žurnalai, kur kokie nors VIP lounge'ose, arba prabanduose viešbučiuose, ten, aš galvom, visokie, nu, Ferrari, bent, žinot, nereklamuoja, bet laikrodžiai, ten, škerulai, wow, tu pavartai patinka, nueini į butiką, nusipirki, bet tai jau ne globaliu mastu. Dabar viskas išėjo į digital, į socialinę mediją, socialinius tinklus, todėl faktas, kad tais verslas vis toksai ten 2-3 balai iš 10, tai yra 2-3 balai iš 10, kodėl nes atgyvena. Aš manau, kad iš tikrųjų tai yra gerai iš toks konteksto, kad popierių negadinsim, medžių saugosim, ne, ir mažiau viso to reikės, nes jeigu žmonių skaičius didėja žemė, nu visgi geriau, kad tai būtų iPhone'as, telefonas, kompiuteris ir tai būtų virtualu. Aš skaičiavau kažkada, kad 14 tūkstančių medžių kas mėnesį išsaugoja vien tai, kad mes nespaudinam bilietų. Bilietų papirinio, turim valetą, ir kur bilietai yra elektroninio formato, kur mes nespaudinam popierio, susivaizduokite, kokie išradimai keičia pasaulį, gerina jį. O kai aš su topinis eisiu su vėliava ir čia ginsiu gamtą. Va, gynyba tikra, padaryk. Visiek telefonus visi turi. Jau tai yra faktas. Nu, netimsi žmonių telefonų. Ir tu gali įkelti tenai. Super, saugo medžius realiai, o ne kažkokiais ten ginsim. Tai man visada patinka, realūs žmonės, realūs naudingi dalykai. Ir čia šitam kontekste, tai aišku, 2-3 balai iš 10, kaip verslas. Dabar jeigu žiūrėti patį telemarketingą kaip veiklą, kaip darbą, faktas, kad aš nesinai diskutavau irgi apie tokią dalyką, kas išliks. Nu, tarkim, taksi vairuotojų nereikės, kasininkų, tai yra, kas parduotuvė aptarnauja, nereikės. Teisininkų nereikės, nes tai bus blockchain technologija, kažkaip bus padaryti taip, kad tu ten patvirtinsi viskas, robotukai, kaip sakykime, spręs. Nu, daugelis profesijų dings, bet vat, kūrybinės profesijos jis nedings, nes robotas niekada nenutapys paveikslus, jis gali nukopijuoti, bet jis negali sukurti.
marketingas, reklama, žmonės keičiasi, trendai, naujovės, inovacijos, technologijos, 22, 3, 5 amžius, ne, ir tu reikės to. Telemarketingas pardavimai, aš manau, kad yra irgi tai 10 iš 10, nes visgi žmogų žmogų. Taip, pardavinėja dabar elektroniniai, visas priemonės, ne, socialiniai medijai, pardavinėja, bet visgi žmogus vis tiek išlieka. Taip, visi nori, kad pardavimai vyktų elektroniškai, bet kaip pardavimai, tai nu, jie vis tiek bus. Taip, sumažės poreikis. Ir aš kažkur irgi labai to noriu, nes aš pas dirbu su pardavimais ir aš matau, kaip pas mane buvo 7 žmonės, ne, buvo iš 13 žmonių dirbo ir mes tos pačius rezultatus galime padaryti su 2 žmonės. Tai čia leidžia tos technologijos padaryti, tai man labai tai patinka. Nes man lengviau taip. O nėra kaip tikslas įdarbinko daugiau žmonių. Nu, sakau, tai yra irgi fainai. Jo, aš sukūriau tam kitą sistemą visiškai, kur pas gali užsidirbti žmogus kiek nori, alianso partneriai. Ir todėl 2-3 balai papirinis ir jeigu telemarketingas, nu, jis reikalingas, jis būtinas, bet ant kiek jam duoti vat, iš 10, toks dilema. Marketingui, vat, tam kūrybai, nu, tai čia aišku 10-10, bet vat, tam pačiam telemarketingui manau, kad gal irgi iš tikrųjų iki 5 balų. Iš 10 iki 5 balų, kodėl, nes net dabar aš prisiminiau, net dabar net yra gibuotai. Tu gali surašyti, kad tau skambins, kalbės, paspaus vienas, gausi vienas, sakė, paspaus 5, taip, pasakai tą, tau atsako kitaip, reiškia, eina visą tą digital, kad tau žmogus nereikalingas, reiškia, tai irgi pavojinga sfera, ir jeigu kažkas bando investuoti į telemarketingą, kurti skyrių ir ką, tai yra pavojinga sfera, nes ateina technologijos, ateina botai, čatai ir taip toliau, kur automatiškai bendrauja pagal skriptą, ir todėl gali netek darbo, būkit budrus, todėl patirtis įdomi, veikla įdomi. Balų mažai duoda. Viskas, ačiū, kad žiūrėjote. Pasimatysime trečiam video apie įdarbinimą, apie darbinimo agentūrą, irgi taip pat Londone. Pasimatysim, draugai, žiūrėkit mano kitą video. Ačiū ir iki.